Jau, sveiki visi, mes čia dar koksalt. Šiandien žaidžiame Regrowth. Kaip matot, kadrų per sekundę nėra. Tai pagerbkim tylos minutėtos žuvusius mano kadras per sekundę. Arba angliškai FPS. RIP. Pirm serijai bus taip, antrą jau bandys kažką remontuoti, pažiūrėti ar nors kiek performance padidėja. Eik tanams. What is that? Options, video settings, nu gerai, du čunkai. Išjungiam šitą, išjungiam šitą. Dalelių nereikia iš viso. Vasinką pamėginam jungti. O! Kažkas padaresnė. Jeigu jungsiu ir dar tą OpenGL. Neblogai jau. Neskaitant, kad nieko nematau. Į kai čunkus krauna žiaurus lagas būna, bet viskas normaliai čia. Tai jo, iš naujo pradedu šią seriją, dėl to kad praradau seivą, nebeturiu. Tai jo, viskas normaliai, koms vos gyvus. Aš šitą vaidimą, matyt, kai pradžioj padariau timeset 0, dėl to kad aš šitą žaidimą gal jungiu kiekvienas 4 valandas. Cit telefonai, cit. Va taip tu išjungis. Tai jo. Jungiant šitą žaidimą aš vos neišmečiau kompo pro langą. Tiek jis man užpisa. Čia vandens yra labai gerai. Čia lygi vietas, spėjai čia gyvensi. Tol niekur neįsiu. Na dieve, dieve. Nu, kaip sakiau, šitą seriją dar palaikysiu tą kompą leisgį. A po to jau bandysiu žiūrėti, gal paveiks koks nors performance'us sukelt ar da kažką padaryt. Nes ant tiek smarvės nebėra, kad net senelis peisi prie ubes negu mano kompas veža. Gerai. Oh my god. Jau sakau užloš. Jau sakau užloš. Tai išjungiam. Kurva, prašau. Nu what the fuck, what the plugin. Maybe deal. O dieve, dieve. Tiesiog nenorim veikti man. A koks skirtums? A basilsa. Nesuprantu, koks čia skirtumas. Mato, kad turi, žiūri geras vietai. Bas man vietai. Vietai kirvė. Vietai šiupelė. Ai, pagaliukų yra, dar padarysim prabangesnę rankeną. Žiūrim. Bliot. Pagaliukų švaistimas reiškis. Pasidarom crafting table. Kurva, ramingsta kompa, nu čia, nu špisis tu manis. Kažkas tuoj gali išmokti skraidyti. Tik ne aš. What the fuck? Negaliu šokti. What the fuck, kam aš pasidariu tą kirvį? Matoks vienas iš geresnių. Ai, bazo.
Jau, pala, vis tiek reikėjo. Ne, nu ir parodau pradžią vieną tokį nesąmonę, kurią pats išmokau. Kaip pradžiai gauti, kaip statyti pradžiai iš medžio. Jums tai turėtų patikti. Susirenkam šmutkės. И пола, о, крафт тейбл. What the fuck? Женя, раминкс. Женя, блядь, раминкс. Ва, гавал 15 лянту. Поверчил лентас и лентас. Seems logic. You have not yet installed that. What the f... Kurv... Žinė. Nesigazdėk. Mano kompiuteris turi vieną panašumą su Žinė. Abud. Negyvi. Черт. Тесел не нори вейкт компьютер, а не. Тесел не нори вейкт. Шикачи нори посидарить. Посидарись аж таки форта. Jo spėsiu. Jeigu ne, ačiū klysiu pažymė. Dabar trumpam sustabdysiu, bet pirmiausia parodys, ką aš noriu padaryt. Jeigu kumpa neišmės prieš sugrįžtant. Kur? Ne, tipas, tai... Tai jo, kasam čia. Aš vat padarysiu vat tokį kaip pylimą. Čia viena iš paprasčiausių minecraft gynybinių sienų. Tai tuoj sugrįžk, padarys daugiau. What the fuck, nespėjau nieką pasidaryt. Tai anuekts. Reikasit. Žemyn. Čia kad monstro aplink nesispaunintų, padarom porą torčių. И užsidengiam, kad neįliost nieks. Čia pas mano kasyklą. Ai, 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 ai. Tikiuos dar veikia šitą nesąmonį. Jo. Labai gerai. Oh my god. Mes radom lobį. O, čia yra, a nėra. O, nėra. Ne, įdomu. Kad tie tinkeriai ar konstrukt įrankį būtų, kaip kam sakyt, su RPG susiję. Keliesi įrankį lygiai, stabulėjai, gauni random buffų įvairių atsitikinai. Būtų įdomu. Kad reiks skelti, paskeisti prie žaidimų. Ne, nėra, nereikia. Dabar čia biši pakasinys tą dirtą į... Sugrįžk, kai daugiau pakas. Tai grįž. Aš labai išein. Tu, aš labai išeit mėgst. Jop, tararai. Norit parodau, kaip aš smaginus prie minecraftą. O, taip. O, taip. Aš vienintelis dalykas, kuris padeda kasinėtis neužmygti. Nes bent kiek veiksmų. Da, dirta. Nes turėtas žemės šiaip tai būti retas, bet aš jų daugiau radau negu proto. Norit parodyt? Noru parodyt.
Jeigu supratote, sakiau, kad čia yra pilna žvyro, smėlio į žemę. Nu, į tą marmurą, jeigu norėčiau pasikasti į pastatyti chatą. Bet, kaip kažkas pasakė, nachta chata. Nachta chata. Kas išrado palapinę, nachui tą chatą. Ir vėl šiupelį nulaužiau, kiekgi galim, pasidariau šiupelį. Šį laužą dažniau negu savo kompiuterį. Ir rytas, fuck yeah. Tu mane patenki, tave čia perdėsim. Tave. Čia iki matęs man biškiai gyvybė trūksta. Pasirodo, kad čia vando ant tiek užtvert. Užterštas, kad net negali ilgai oro laikyti. Suvalgys vieną saldainį. Dėma. Tai ką, vėl pra darbą. Kol turiu medienas, pasidaryti reikia kai ką. To reiks medienas eiti iškoti. Lai neklysti šitaip. Ne. Šitaip. Šitaip. Yes, taip. Tai man reikia dar pagaliukų. Reiks eit medienos kirstis. Dabar tai jau tikrai. Kaip pasidaryti čiželį. Čiželį. Kokią bybę nerodai? What the hell is going on? Nu nerodėk. Būk prostitutė. Tai sudaryti turėtų būti lengva. O vėlnės, aš čia pusėsalį. Jė, aš tarp krimą. O fuck, mane rusai išpuls. Į neklystų pagal. Kadangi čia logiškas žaidimas, tai turėtų būti taip. Zajabys, atspėjau. Nes arba taip jėti gali pasidaryti, arba čizelį dažniausiai. Tai jo, aš ėsti jau noriu. Maisto nėra, okei. Čia paverčiam į šitą, į šitą paverčiam į šitą. Kol dar yra pagaliukų, pamėginkim. Taip, labai gerai. Pažiūrim, kaip atrodys. Nes aš noriu čia pasidaryti jau iškart gražią sieną, kad nereikėtų pistis po to 5 valandų. Fuck you. Pradėm nuo šito kampo turbūt. Ne taip noriu. Taip. Labai gerai. Ne. Nepagaunu kampą. Ir nebeleisi. O. Labai gerai.
Reik pažiūrėti, kaip atrodo. Kas 5 intervalo, tai 4, 5 į čia pisam stulpą. Ką aš darau su savo gyvenimu, aš nesuprantu, net neklauskit. Nepamirškit laikinti ir subscribinti ir komentuokit, ką dar norit pamatyti. O, ble, visai neblogai atrodo, tai tie stulpai kažkaip išneitėjimo. Reik pažiūrėti, kad dar geriau atrodo be tų stulpų, nes man kažkaip blogai atrodo, nors viskas čia turėtų būti normaliai. Tu na, čia kaip man užknisa viskas. Pastaruoju metu labai nervuotas žmogus dėl to, kad užknis man tas kompas. Kažkaip geriau atrodo. Labai gerai. Dabar patraukim šitą iš vaizdo. Kur važiuoja traukinys, ten nevažiuoju aš. Nu ko tu nori? Pesk tu nuo manis. Kažkas padaresnė. Gerai, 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 gerai. Ha, ha, ha. Nieko negirdėtų. Nu tu kur. Man atrodo, aš be reikalo švaisčiau medį, aš galėjau tiesiog padaryti normalią sieną be jokių atramų į dekoraciją ir būtų man labai zajebys, bet kažkas man vis versdavo prie mane kraftą daryti gražiai ir nu tu baig zvanint. So zvanink, maybe. Tai jo, šiai serijai užteks, pabandysiu sutvarkyti Minecraftą ir dabar aš čia va padirbėsiu prie tos sienos. Tai man atrodo, Carpenter's bloko aš bereikal pasidariau. Reikia pasidaryti dėžę ir sumest viską, nes man kol kas nereikia. Dėžė. Nelagink. Bumpera mings, pizdėts pro lango. Na, čia tas komps. Taipogi, nepamirškite laikinti ir subscribinti. Susitiksime kitą kartą. Jeigu surinks šios serijos 5 laikus, aišku, galėsiu pratęst. Nes jeigu nesurinks, tai pizdu. Mėsiu į kompą pro langą šios serijos. Nes užpisu mane tas kompas negyvai. Pabandysiu dar kažką patvarkyti, jeigu nepaeis. Nafik. Tai va, su jumis čia buvo aš iš Dark Voxels, Dark Voxim, susitiksime kitą kartą, nepamirškite laikinti, subscribinti, 5 laikai, daugiau serijos kiekvieną pirmadienį, penktadienį, bent jau stengsiuosi, jeigu nėra, tai eikite ieškoti, turbūt išmečiu kompą pro langą. Tai jo, čiau.